Žalio gėro riešutaus, pakrašteliais pauogaut. Pakrašteliais pauogaut. Aš riešutų neskydėjau ir uogelių nerinkau. Ir uogelių nerinkau. Ačiū, Agutė, jums dainą. Jinai buvo skirta, kad jūs visi atkreiptumėt dėmesį, o dabar noriu jūsų visų paprašyti persikelt į kino salę. Atverk, mergelas, ciklo langelį, rodzyk, mergelas, kaistų veidelį, rodzyk, mergelas, kaistų veidelį. Oksalio kubkas, kaip jau minėjau, simbolizuoja gėrį ir grožį. O kas gali kurti gėrį ir grožį, jei ne kuriantys žmonės, ne menininkai. Tai todėl ir buvo sugalvota ir šią parodą, ir šią knygą, kurią šiandien jūs pamatysite, pačiupinėsite, tai pavadinti Oksalio kubku. Kas parašyta knygose, tai išlieka ilgam. Paminklai nugriūva, medžiai supūva, o raštas ir knygos išlieka ilgai. Vieni ateina, kiti išeina. Tai tie, kurie išeina, ir jeigu mes jų neužkataloguojam, tai ir naina tik tai mūsų pačių atmintin kažkur, tai ir, o ta mūsų atmintis labai trumpa iš tikrųjų. Visą visuomenę galima suskirstyti į tam tikras grupes. Kažkurias grupės sieja giminystės ryšiai, kai kurias grupės sieja politiniai interesai. Dar kitas grupės sieja, tarkim, kad ir iš banko paimtos paskolos. O visus menininkus sieja daug gražių dalykų, kuriuos galima pavadinti vienu žodžiu, tai yra gėris. Oksalio kubkas tokio tipo knyga, tai mūsų leidyklai tai yra tokia knyga, kurios mes visada norim leisti, nes tai yra susijęs su kultūra, su menu, su žmonėm. Aš manau, kad pakankamai didelė graži gimė vertybė, tai yra knyga, kurioje yra tiek daug šilumos, tiek daug talento, tiek daug širdies įdėta. Nu, esate lyg tai dabar jau ir Druskininkų, ne? Bet krauju, tai ką pardavėt? Nu, kada gimsta tokis va dalykas gražus, tikrai jis lieka, kaip sako, amžiams, vaikams, kokios istorija lieka. Nežiūrėk, bernelis, kaistas.